trečią kartą Citadelė karaliaus Mindaugo taurė. Vyksta Vilniuje Lukas Uleckas, atiduoda kamuolį ir rungtynės ir kol kas maitinamas kamuoliais yra. Surinko dvi pražangas. Čia daug erdvės Mykolas. Tai Armudas stabdo Džošą Mykolą be pražangos. Bet tai Zai Armudas vienas tokių čia gerai pamatė. Mykolas grūda. Ulė kamuolį iš viršaus. Jonatonas Elmoras ir Aizė. Elmoras pakabintas kamuolys vartai. Dar vienas. Dengėtis. Jankūnas Gedraitis. Dovytas su Nybu. Mama. Džošas Nybu su mėsom. Vilniaus rytas. Klysta. Lygioje vietoje Eimantas. Daug kas Kirčiūnas. Tu turbūt jokauji Kirčiūną. Kabeckis. Liko žaisti prieš Kirčiūną. Pats iki galo. Paulius Tarnusevičius. Kairė rankas. Ir vėl prieš Nemanija Bezbradica. Žaidžia Vilniaus ryto gynėjai. Čia visiškai išmaudytas Nemanija Bezbradica. Margeris Normantas sveigia tolimą metimą. Jis turbūt bundas. Potencialiai paskutinė Lietkabelio ataka šiame pusfinalyje. Giedraitis. Taiklus metimas. Dovytas Giedraitis didina skirtumą iki trijų taškų. Visiškai tėčio stilius. Tas pašokimas, tas ilgas išsiaiškimas.